mes šitoje jogoje pakankamai daug sėdėsim sukryžiavę kojas. Kas pradeda, tai gali būti itin nepatogu po kurio laiko, kad mes naudojamės visomis pagalbos priemonėmis, paaukštinimais, galim naudoti pagalvėlės, galim naudoti dėkius, dėti po sėdmenim. Sėdmenų paaukštinimas atpalaiduoja kirkšnis ir leidžia nusileisti kelią. Tai būna patogiau, taip pat galima tuos pačius dėkius dėti po šlaunim. Tai prilaiko kelius, nereikia laikyti kelių raumenim ir tai irgi patogiau. Jeigu po kurio laiko šita pozicija apskritai pataps skausminga, galima kojas šiek tiek patiesinti, galima klauptis į mokinio poziciją. Nesikankina. Joga neturėtų būti kančia, bet kol mes pereinam tam tikrą etapą, kai mūsų kūnas yra prikaupęs daug emocinių blokų, daug įtampų, tas dėmesys kūne, buvimas kūne, jisai gali būti toksai nepatogus ir yra noras pabėgti iš to kūno. Į galvą, į mintis, ne, iškelti savo sąmonę iš kūno. Todėl pradžią, kol mes pereinam tą etapą ir kol mūsų kūne pasidaro švariau ir patogiau, tai gali kelti diskomfortą. Bandom tiesiog per tai pereiti. Kito kelio nėra. Mums teks su šito kūno eiti iki pat paskutinio atokvėpio. Niekas kito kūno mums neduos. Todėl mums patiems reikia išsiaiškinti, kodėl jis skauda, kur jis skauda, kokios priežastys. Ir dirbti su priežastim, kad nebūtų pasekmių. Pasiruošiam. Suprasti, kaip pas mus viskas veikia. Mes daug dažniau suprantam, kaip veikia kompiuteris, kaip veikia telefonas, kaip veikia mašina, bet ne kaip veikia mūsų pačių kūnas, kuriame gyvename kiekvieną akimirką šiame gyvenime. Įsipatoginam. Pradėsiu nuo kūno skenavimo praktikos. Užsimerkiam. Giliau įkvepiam, su iškvėpimu nukreipiam dėmesį į vidinę erdvę. Pradėsim nuo viršaus, nuo galvos ir labai dėmesingai pereisim per visą kūną, bandydami pajausti, kaip jisai šį rytą jaučiasi. Sulaikom dėmesį galvoje, ne mintise, ne galvojime, o grynai pojūčiuose. Prajaučiam plaukuotą galvos dalį. Lyg mažai čiuptuvėliais iščiupinėjam tą galvą. Galim jausti skirtingus pojūčius, galbūt kaip tik laisvumą, o galbūt kaip tik kažkuriuose galvos vietose spaudžia. Spaudžia kaip šalmas, spaudžia kaip karūna, dar kaip nors kitaip. Visi šitie vaizdiniai jums sako, šneka apie dabartinę jūsų būseną. Pereinam į veidą, pajaučiam kaktą. Smilkinių zoną. Akis, erdvę aplink akis. Skruostikaulius, skruostus, nosį, lūpas, žandikaulius, dantis, erdvę tarp dantų, nosį, lūpas, žandikaulius, žandikaulius, dantis, erdvę tarp dantų, nosį, lūpas, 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 žandikaulius
Ar ten yra erdvė, ar dantys stipriai suspausti, tai irgi kažką sako. Leidžiame žemyn į kaklą, pajaučiam savo gerklas. Kiek ten erdvės, kiek laisvumo, galbūt užspaudimo, kaip lengvai ryjam seilės. Pajaučiam priekinę kaklo dalį. Stuburo dalį. Galim švelniai pajudinti galvą. Kaip lengvai juda galva ant kaklo. Arba kaip sunkiai. Pajaučiam savo pečių juostą. Koks pojūtis šiandieną jūsų pečiuose? Sunkus, lengvi, įtempti, atpalaiduoti, pakelti ir nuleisti. Kaip šarvai ar kaip sparnai. Leidžiamės į rankas, pajaučiam rankas iki pat pirštų galiukų. Keliamės į nugarą, pajaučiam visą savo nugarą. Kokioj jinai pozicijoje? Tiesi, sulinkusi. Ar nugara kaip atrama, į kurią galite remtis? Ar nugara kaip ant kurios kraunama našta? Pajaučiam stuburą. Nuo pat uodegikaulio iki galvos. Pabandom pajausti. Gali būt, kad nejaučiat. Pajauskit, kad nejaučiat. Tvirtas, stiprus, sulinkęs, įtemptas ar laisvas. Priekinę kūno dalį, krūtinės ląstą, šiek tiek pabūnam krūtinės ląstoje, pajaučiam, kaip ji juda kvėpuojant. Kokia jūsų krūtinės ląsta šiandieną? Atverta, uždaryta pečių juostos, įdubusi. Tai irgi kažką sako apie jūs, apie jūsų jausmus, apie pasitikėjimą pasauliu, tikėjimą savo širdimi. Leidžiame žemyn į pilvą. Ar juda pilvas kvėpuojant, ar sustingęs, įtemptas, ar minkštas. Leidžiame žemyn į sėdmenis, sėdimuosius kaulus, kirkšnis ir klubus. Ar laisva ten, ar įtempta, patogu ar skauda. Šlaunis pajaučiam. Kelio sąnarius. Blauzdas.
Ar galim išlaikyti dėmesį, ar jis iššokinėja į galvojimą. Pėdas pajaučiam. Nukreipiam dėmesį į kūno ir grindų sąlyčio taškus, į tas kūno dalis, kurios remiasi į žemę. Pabūnam dėmesiu tenai, pabandom pajausti savo kūno svorį. Ta sunkio jėga, su kuria kūnas slegia žemę, o žemė traukia kūną prie savęs. Nerimui valdyti itin svarbu jausti kūną ir kūno svorį. Ir žemę, atramą po kūnu. Kūnas visą laiką yra čia ir dabar, kaip ir kvėpavimas. Nukreipiam dėmesį į kvėpavimą, tuo pačiu jausdami visą kūną, kūno svorį, atramą į žemę ir stebim kvėpavimo tekėjimą kūne, nieko nekeičiant, nieko nedarant. Tiesiog pasijungiam prie savo kvėpavimo. Pastebim, lengvai ar sunkiai jisai teka. Kas lengviau yra įkvėpti ar iškvėpti. Kurioje vietoj darom pauzes. Kurioje kūno vietoj jaučiam geriausiai savo kvėpavimą. Leidžiam savo giliau įkvėpti. Iškvėpiam, atsimerkiam ir pradėsim užsiėmimą. Gerai, gerai, pasikratom. Įvibruojam kiekvieną kūno ląstelę. Kvėpuojam laisvai, giliai ir kratomės. Lyg rytinį kokteilį plaktumėm. Taip, kad sėdmenį šiek tiek šokčiotų nuo grindų. Ir geriausiai išpurtam tas vietas, kur jaučiam įtampą. Dar šiek tiek nepasiduodam. Ir baigiam. Akimirkai užsimerkiam ir stebim pojūčius kūne. Visos drebulio kratymosi praktikos padeda iš kūno paleisti susitelkusią įtampą, stresą. Įkvepiam per nosį, atsilošiam, iškvepiam per burną, lenkiame žemyn.
Visą tai, ką iškratėm, tiesiog iškvepiam. Ir bandom negalvoti, o tiesiog kvėpuoti ir jausti kūną. Tiek, kiek jūs nusilenkia, tiek yra gerai, tiek, kiek kūnas šiandien leidžia, tiek yra gerai. Paskutinį kartą. Išsitiesinam. Ištiesinam rankas į šalis ir rankas laikysim štai tokioj pozicijai. Pirštų galai prie pirštų pagrindų. Delnas stipriai ištemptas, nugarinė delno pusė stipriai ištempta, nykštys atskirtas. Laikom. Ir mes aktyviai kvėpuosim ir suksim nykščius į apačią, į viršų, į apačią, į viršų. Įkvepiam į viršų, iškvepiam į apačią. Kvėpavimas aktyvus, ne toks kaip kasdieną. Aktyvus. Po truputį gali darytis įdomu, tęsiam, gali atsirasti keistų neįprastų pojūčių, tęsiam, jie praeis, kai mes užbaigsim pratimą. Rankos nenukris, tęsiam. Atpalaiduojam.
Užsimerkiam. Nukreipiam dėmesį į savo rankas, į kūno vidų. Stebim pojūčius, atsipalaiduojam juose. Nevertinam, neanalizuojam, nekritikuojam, nesigąsdinam. Mes jaučiam energiją savo kūne. Ir ten, kur energija neprateka, kur yra blokai, ten galim jausti skausmą. Tai praeis. Tokiu būdu mes valom savo kūną. Tęsiam toliau. Delnai toj pačioj pozicijoj, rankos toj pačioj pozicijoj. Tik tai mes su įkvėpimu lenksim rankas per alkūnes, lyg nikščiais norėtumėm pasiekti savo pečius, bet nepasiekiam. Ir ištiesinam su iškvėpimu. Ir darom tai greitai. Atpalaiduojam, užsimerkiam. Nukreipiam dėmesį į vidinę erdvę, stebim pojūčius. Su pojūčiais gali į viršų iškilti emocijos, stebim emocijas, jaučiam jas ir nesipriešinam, tiesiog suvokiam, ką jaučiam. Visi šitie pratimai stiprina mūsų nervų sistemą, veikia mūsų smegenis, jungtis smegenyse. Rodo, dirbam su rankom, su pirštais, bet tai veikia mūsų centrinę nervų sistemą. Kitas pratimas. Su įkvėpimu stumiam krūtinės ląstą į priekį, su iškvėpimu krūtinės ląsta atgal, pečiai į priekį. Ir jeigu galim, dar su iškvėpimu įtraukiam pilvą į vidų. Tokiu būdu mes dirbsim ne vien tik tai su plaučiais, su širdim, su stuburu, su krūtinės ląstos dalim stuburu. Bet taip pat aktyvinsim savo virškinimo sistemą, skrandį, kepenis, žarnyną. Pasiruošiam, judam pakankamai aktyviai. Galvos nelanksto. Ypač svarbu tiems, pas ką būna skausmai kaklo zonoje. Ir dirbam su viršutinė krūtinės dalim. Saugom savo apatinę nugarą. Kartais lenkiantis žemyn atrodo, kad mes labiau atveriam krūtinės ląstą, bet mes pertempiam apatinę nugarą. Ją saugom. Dirbam tik tai su krūtinės ląsta. Aktyviai, taip kad kūnas šiltų.
Ir paskutinį kartą baigiam. Suneriam rankas, pirštus virš galvos, ištiesinam rankas per alkūnes, tiek kiek nam išeina. Ir bandom, kad rankos būtų tiksliai už galvos, ne į priekį. Nors tai priklauso nuo įtampos ar laisvumo jūsų pečių zonoje. Ir mes dabar suksimės į kairę, į dešinę. Kvėpuosime ugniniu kvėpavimu. Ugninis kvėpavimas. Kai su iškvėpimu įtraukiu bambą į vidų, su įkvėpimu atpalaiduoju. Ir mes suksimės greitai. Ir kvėpuosim tuo ugniniu kvėpavimu. Kas naujai prisijungia, gali tiesiog aktyviai kvėpuoti, bambą paliekant ramybei, tai vis tiek veiks. Pasiruošiam, pradedam. Ir baigiam. Nuleidžiam rankas, užsimerkiam, stebim pojūčius. Šitas pratimas, be to, kad stiprina ir nervų sistemą, dirba su mūsų kepenim. Kepenys aktyviai dalyvauja ir virškinimo procese, ir detoksikacijos, kūno valymo procese. Yra svarbus organas. Susijęs su pykčio, susierzinimu, agresijos emocijomis. Ištiesinam kojas į šalis. Ištraukiam rankų pagalbą sėdmenis iš po savęs, kad geriau jaustumėm savo sėdimuosius kaulus. Kojų pirštai į mus, kulnai nuo mūsų. Kojos aktyvios, ištemptos. Jeigu jūsų kūnas linksta atgal, šiek tiek pasikiškite pagalvėlės ir dekučio galą, taip kad sėdmenys remtųsi. Ne visai atsisėstų pilnai ant pagalvėlės ar de, bet kad remtųsi, sukurtų mums tokią atramą. Švelniai su iškvėpimu lenkiamės prie kojos, prie vienos, prie kitos. Su įkvėpimu pasikeliam, su iškvėpimu lenkiamės. Labai švelniai, labai atsargiai, kad nesukelti pasipriešinimo kūne, kol kūnas apsipras. Supras, kad mes neketiname jo niekaip prievartauti, skriausti. Giliai kvėpuoja. Vėlgi dirbam su kepenim, su kepenų meridianais, einančiais per
dirbant su kūnu mes taip pat dirbam su savo emocijom, nes emocijos gyvena kūne, niekur kitur. Mes emocijas galime jausti tik tai kūno pagalba. Kai kūnas apsipranta ir leidžia jums, lenkiamės giliau. Net jeigu jūs tik vos pasilenkiat, judėkit. Tai veikia. Mes po truputėlį didinam savo kūno galimybių ribas, plečiam jas. Bet švelniai, jeigu darysim tai per jėgą, nebus prasmės, kūnas priešinsis. Per kvėpavimą, per ištvermę, milimetras po milimetro, įkvėpimas po iškvėpimo, mažai žingsneliais, bet užtikrintai. Ir paskutiniai 2 kartai į abi pusės. Ir dar ne pabaiga. Pasitaisom sėdmenis. Galim pasistumti iš už nugaros dar šiek tiek į priekį, galbūt atsiversim dar 1 milimetrą. Ir dabar pabandom pasiekti kojų pirštus ir patiesinti nugarą. Ne visiems tai gali pavykti, galima naudoti diržus. Jeigu diržų šalia savęs neturim, tiesiog pasiimkit ten, kur pasiekėt, ir jau bus gerai. Ir mes su iškvėpimu, neatitraukdami rankų nuo ten, kur įsikibom, lenksimės prie vienos kojos, prie kitos, aktyviai. Įkvėpiam, išsitempiam, iškvėpiam, nusilenkiam. Bet būtinai išsitempiam per vidurį. Net jeigu sukinėjasi tik jūsų galva, sukinėkit. Ten nedideli raumenys, jie vis tiek aktyvuojasi nuo to ketinimo pasilenkti. Visą tempimo diskomforto jausmą įdedam į kvėpavimą.
paskutiniai kartai. Ir baigiam. Pasikeliam, išsitiesinam. Ir dar ne viskas. Pasitaisom sėdmenis. Pirštai į save, kulnai nuo savęs. Suneriam rankas už nugaros. Ir mes suksimės į kairę. Įkvėpsim, į dešinę iškvėpsim. Stipriai remiamės kulnais į grindis. Šitas pratimas stiprina mūsų giluminius vidinius raumenis. Ištvermę didina mūsų. Stiprina kirkšnį, stiprina kojas, stiprina nugarą, stiprina pilvą. Aktyvuoja praktiškai visus kūno raumenis. Net jeigu jūs sukatės tik vos, sukitės. Tik tai svarbu, kad jeigu jūsų nugara yra įdubusi, nedarykit. Tada jau geriau tiesiog rankom atsispirkit nuo nugaros ir tiesiog ilginkite savo stuburą. Nes jeigu mūsų stuburas yra įlinkęs ir mes suksimės, mes galim pažeisti stuburo slankstelius. Nedarom. Kas gali? Judam. Ir baigiam. Grįžtam į centrą, pakišam delnus po keliais, rankų pagalba susirenkam kojas, apsikabinam per kelius ir tiesiog pabūnam. Atsiklaupiam ant kelių. Mes dar būna kartais nueinam į kūno masažą, ar ne, kad išmasažuotų visą kūną. Per masažą, per prisilietimą paleistų įtampas, aktyvuotų kraujotaką, ar ne, pagerintų limfos tekėjimą kūne. Bet tikrai retas nueina į vidaus organų masažą, ar ne, yra tokia visceralinė terapija, kuri dirba, masažuoja mūsų vidaus organus iš giliai. Tai nėra itin malonus jausmas, jeigu turite problemų su vidaus organais. Bet tuo pačiu jinai yra gydanti. Aš dabar parodysiu keletą pratimų, kadangi kalba užėjo apie skrandžio skausmus, parodysiu keletą pratimų, kurie padeda, kai užeina skausmai. Juos galima daryti ir reguliariai, tokiu būdu mes masažuojam savo organus. Mes turim tam tikrų pratimų, ar ne, kur irgi masažuoja vidaus organus. Visi susisukimai, visi pilvo įtraukimai masažuoja vidaus organus. Mes dabar sugniaužiam kairę ranką į kumštį, nykštys viduje ir dabar dedam grinai virš gaktikaulio. Ten yra šlapimo pūslė. Jeigu jinai pilna, tai jūs norėsite dabar į tualetą, nueikite į tualetą. Dešinė ranka iš viršaus
Apkabinam delnu kairę ranką. Ir dabar išilginam stuburą ir ilgėdami lenkiame žemyn. Ir mūsų kumštis po truputėlį grimsta į vidų. Leidžiamės ir įleidžiam kumštį į vidų. Nepriešinam, nesipriešinam, nesuimam pilvo raumenų. Atpalaiduojam pilvą, padarom pilvą minkštą. Leidžiamės iki galo. Jeigu galim, dedam galvą ant grindų. Jeigu negalim, galim pasidėti kaladėlę arba dekį po galvą. Ir tiesiog giliai kvėpuojam ir bandom minkštinti pilvą. Taip, dabar geriau, jeigu galit, parašykit man žinutę, nes yra aidas ir aš negirdžiu. Gerai? Aš su telefonu, man į Messengerį galit parašyti žinutę, ar į rytinę grupę, ar asmeniškai. Šonkauliai jie tiesiog atsigula ant mūsų kelių. Mes spaudžiam po kaktikauliu, kumštį spaudžiam po kaktikauliu. Neturėtų būti šonkauliai aukščiau. Tiesiog išilginam stuburą, kiek išeina, leidžiame žemyn, minkštinam pilvą ir išguldom kūną ant kojų. Ir dabar pasikeliam. Šita vieta, ar ne, labai gerai, jeigu pas jūs yra reguliarūs, pavyzdžiui, šlapimo pūslės uždegimai. Jeigu yra gimdos ar kiaušidžių uždegimai pasikartojantis, masažuoja šitą dalį ir šitos organus. Dabar mes tą patį padarysim su skrandžio vieta. Sugniaužiam kumštį ir įdedam pirštų dalį į vietą, kur sueina šonkauliai. Saulės rezginį. Ir užsidedam delną. Švelniai įspaudžiam, vėl išilgėjam, lenkiame žemyn, leidžiamės žemyn ir dabar spaudžiasi mūsų kumštis į vidų. Bandom suminkštinti tą zoną ir nesipriešinti, nesuimam raumenų, bandom juos atpalaiduoti, kad kumštis įlystų kuo giliau. Ir kvėpuojam. Labai svarbu kvėpuoti, nesulaikyt kvėpavimo. Jeigu jaučiat skausmą, iškvėpuokit jį. Ir vėl išsiviniojam, atpalaiduojam kumščius. Tai yra tokia pirmoji pagalba prie skausmo. Kai užeina skausmas, mes galim būtent šitai padaryti ir iškvėpuoti. Gulėti, atsipalaiduoti, kvėpuoti ir leisti tuos kumščius gilyn į vidų. Sukryžiuojam kojas. Ir padarysim dar daugiau visų šitų organų esančių nuo diafragmos žemyn masažą, ar ne? Pastiprinsim virškinimo ugnį. Kad virškinti tiek maistą, fizinį maistą, priimti jį į kūną. Tada jį suskaidyti į kūnui reikalingas medžiagas, paskirstyti po kūną. O tai, kas nereikalinga, paleisti. Galėtumėm ramiai, mums reikalinga stipri virškinimo ugnis. Šitas pratimas, jisai stiprina ne vien tik tai tą fizinį virškinimą, bet taip pat mes virškinam situacijas, emocijas, žmones, santykius. Mes netgi turim tokius posakius.
aš jo nevirškinu, ar ne? Nevirškinu to žmogaus, negaliu jo priimti, jisai mane erzina, jisai atstumia, ar ne? Ir į visą šitą emocinį pojūtį reaguoja mūsų fizinis kūnas. Stringa virškinimas. Arba kai mums būna kažko pernelyg per daug. Fiziškai mes persivalgom, stringa virškinimas, ar ne? Bet lygiai taip pat per daug būna emocijų, per daug užduočių, per daug atsakomybių, per daug santykių, per daug emocijų ir visa irgi šitą strigdo mūsų virškinimą. Tai, reikia tada pagauti, kokioj situacijai dabar esu, kas pas mane gyvenime vyksta. Per daug kažko arba ne taip, ar ne? Virškinimas stringa, kai mes valgom ne taip. Ne tai, kas mums tinka, ne mūsų. Lygiai taip pat su emocinė atmosfera, kai mes darom tai, kas ne mūsų, dirbam ne mūsų darbą, ne mūsų veiklą, bendraujam su ne mūsų žmonėmis. Po truputėlį save pratinti, plėsti savo galimybės. Tai yra gerai, teigiama, nereikia visiškai atsiriboti nuo žmonių, kurie mums netinka, nepatinka, yra visiškai priešingi nei mes. Mums sunku priimti jų pasaulėžiūrą, jų elgesio modelius, mąstymo modelius. Mums reikia mokytis juos po truputėlį, bet jeigu to yra per daug, gaunasi apsinuodijimas, ar ne? Kaip suvalgom netinkamą maistą, gaunasi apsinuodijimas. Taip ir netinkamos veiklos, netinkamų žmonių, netinkamų santykių gaunasi emocinis apsinuodijimas. Ir visą tai reaguoja mūsų kūnas, fizinis kūnas. Todėl mes turime būti atidūs ne vien tik tai fizinio maiste, ką mes renkamės, ką valgom, bet ir toj aplinkoj, kas yra aplink mus, ką mes veikiam, kaip mes gyvenam. Tai šitas pratimas, jisai tiesiog stiprina gebą virškinti. Nereikia išmokti virškinti vinių, ar ne? Kokia prasmė valgyti ir virškinti vinis. Bet apskritai šita vieta turi veikti tinkamai. Mes įkvėpsim per nosį, kaip darėm pradžioje, iškvėpsim per burną nusilenkdami iki tiek, kiek šiandien mums išeina. Šitoj pozicijoje sulaikysim kvėpavimą ir įtrauksim bambą į vidų. Pilvą pritrauksim prie stuburo, sudarysim vakuumą. Tada atsikelsim su tuo vakuumu ir stipriai stumsim pilvo raumenų pagalba. Pilvą į išorę ir atgal prie stuburo. Į išorę ir atgal prie stuburo. Tiek, kiek mums užteks kvapo, tada vėl įkvėpsim, iškvėpsim, sulaikysim, pasikelsim, stumsim. Visą tai darysim normaliai, normaliu tempu. Aš tiesiog kaip pasakoju užtrunka. Pasirašam, pradedam. Įkvepiam, iškvepiam. Sulaikom, pritraukiam, atsikeliam. Įkvepiam. Ir tiesiog atsipalaiduojam. Jeigu nuoširdžiai teisingai viską darėt, kūne juntamas karštis, ugnis. Jogoje, kitose dvasinėse praktikose, ar ne, yra 7 energetiniai centrai, čakros. Mes dirbam dabar su 3 energetiniu centru,
Manipūra čakra. Ir jinai būtent susijusi su ugnies elementu. Ugnies. Valia. Galia. Ištiesinam kojas į priekį. Taip, klausimas, ar šitą pratimą daryti lėtai ar greičiau? Šitas konkretus pratimas, nes mes turim daugiau pratimų, kur judinam pilvą skirtingais būdais. Šitas pratimas geriau daryti lėtai. Iki galo pritraukiam pilvą ir su jėga išstumiam pilvą. Čia jau su jėga ir pilvo raumenų pagalba. Pritraukiam, išstumiam, pritraukiam, išstumiam. Kiti pratimai yra, kai mes įkvepiam, sulaikom ir tada greitai judinam pilvą. Čia ne tas. Šita su tokia jėga, su tam tikrų pasipriešinimu. Ištiesinam kojas. Jeigu galit, pasiemam už kojų pirštų. Jeigu negalit, jeigu turit po ranka diržą, galit užsimesti ant pėdų, pailgėja jūsų rankos. Jeigu diržo neturit, įsikimbam ten, kur pasiekiam. Ir kai įsikimbam ten, kur pasiekiam, su įkvėpimu bandom tiesinti stuburą, stumti krūtinės ląstą į priekį ir pažiūrim į lubas. Jeigu su jūsų kaklu yra viskas gerai, jeigu problema tiesiog išilgino. Su iškvėpimu rankų pagalba bandom pritraukti kūną prie kojų. Įkvepiu, pasitiesinu, bandau pažiūrėti lubas, iškvepiu, nusilenkiu. Net jeigu tai tik tai vos raumenys dirba. Kvėpuoju. Paskutinį kartą. Ir dabar tiesiog pasiliekam toje apatiniai pozicijoje ir atpalaiduojam kūną. Nededam jokių pastangų, bet tų, kad atsipalaiduoti. Ir dėmesingai peržvelgiam kūną, ieškom kūne raumenų, kuriuos galėtumėm dar labiau atpalaiduoti. Ar tai būtų pečiai, ar tai būtų nugara, ar tai būtų kojos. Pajudinkit kaklą, įsitikinkit, kad kaklas atpalaiduotas.
Atpalaiduojam rankas, rankų pagalba išsivyniojam, išsitiesiam. Ir pasiruošiam baigiamąjai daliai. Kriai. Mes tęsiame Satkartar kriją, kas naujai prisijungia, trumpai paaiškinsiu. Sakysim mantrą Sat, Kar, Tar. Yra prasmė, tai yra sikhų kalba, sikhų kalbos mantra. Mes darysim judesiu. Su Sat rankas pridėsim prie krūtinės ląstos. Su Kar atversime delnus, atversim krūtinės ląstą. Su Tar ištiesinsim rankas į šalis, laikydami delnus statmenai grindim. Sat, Kar, Tar. Sat, Kar, Tar. Judėsim pagal muziką, nes tiesiog smagiau. Tempas bus pakankamai greitas. Tikslas šitos krijos yra dirbti su širdies energija. Išlaisvinti mūsų širdį nuo susikaupusių nuoskaudų, įsisenėjusių nuoskaudų, pykčių, neteisybės išgyvenimo, liūdesio, ilgalaikio liūdesio, netgi depresijos. Ir pažadinti savyje besąlyginį džiaugsmą, kai tiesiog smagu ir nereikia tam ieškoti priežasties. Kai tiesiog gražu, kai tiesiog gera. Kai tiesiog mylim be jokio vertinimo, mylim save, mylim aplinką, mylim tai, kas yra, mylim gyvenimą. Ne? Nes širdies energija jinai susijusi su dėkingumu, su džiaugsmu, su meile, su atjauta, su priėmimu, kas irgi tiesiog įtakoja skrandį. Ir stiprina natūraliai krūtinės ląstos raumenis, rankas stiprina, dirba su pažastų limfmazgiais, ar ne, stiprina imuninę sistemą. Padeda iš kūno paleisti įsisenėjusį pyktį taip pat. Taigi pasiruošiam. Kai pradės dainuoti žodžius Sat, Kar, Tar, pradedam judėti. Mes darysim 11 minučių. Kas naujai prisijungia ir jums bus per daug, tiesiog bet kurioje vietoje galit atsigult, užsiklot, atsipalaiduot, nes po šitos krijos mes eisim į atsipalaidavimą. Bet tada svarbu visiškai atsipalaiduoti be jokio savęs graužimo, vertinimo, kritikavimo, teisimo, nes nėra prasmės. Dėmesys vidinėje erdvėje, garse, judesyje. Satkarta,
pojūčius. Su pojūčiais galbūt iškyla emocijos, suvokiam. Atsipalaiduojam. Ir iš lėto išguldom kūną ant nugaros. Jeigu jaučiat įtampą apatinėj nugaroj, skirkite šiek tiek laiko ir dėmesio šiai įtampai nuimti, pritraukus kelius prie krūtinės, prispaudus apatinę nugarą prie grindų. Net jeigu dabar šilta, užsiklojam. 15 minučių atsipalaidavimo praktika. Būtų gerai jos nepraleisti, kadangi kūnas per atsipalaidavimą integruoja į save sugeneruotą energiją. Ta energija nueina ten, kur reikia. Gydymui, atsistatymui, atsinaujinimui. Atsigulę nukreipiam dėmesį į kūno ir grindų sąlyčio taškus. Pajaučiam tas kūno vietas, kurios labiausiai remiasi į žemę. Pabūnam dėmesį tenai. Pajaučiam kūno svorį. Žemės traukos jėgą. Pajaučiam tvirtą, stabilų pagrindą po kūnu. Ir sąmoningai leidžiam kūnui atsipalaiduoti tame palaikyme, atramoje. Sąmoningai su kiekvienu iškvėpimu, paleisdami raumenis, paleisdami visą kūną. Visą laiką galime atsipalaiduoti dar labiau. Jaučiam savo kvėpavimą. Ir su kiekvienu iškvėpimu sąmoningai atpalaiduojam kūną. Galime pajausti, kurioj kūno vietoj norėtumėm atsipalaiduoti dar labiau. Ir tai padarom. Čia ir dabar yra saugu atsipalaiduoti.
Pagilinam kvėpavimą. Dėmesingai vėl peržvelgiam ir pajaučiam savo kūną. Kaip jisai jaučiasi šią akimirką, suvokiam savo vidinę būseną. Jeigu kūnui norisi, švelniai išilgėjam, pasirąžom ir verčiamės ant dešinio šono. Dar kelias akimirkas pagulim, leidžiam stuburui adaptuotis, mokomės keltis per dešinį šoną, kad papildomai neapkrauti savo stuburą. Rankų pagalba iš lėto dėmesingai per dešinį šoną atsisėdam. Nukreipiam dėmesį į krūtinės centrą, į erdvę esančią mumyse ties krūtinės centru, į savo širdies energetinį centrą. Ir išilgintai subtiliai pakvėpuojam į tą erdvę, bandydami ją kuo geriau pajausti. Mūsų širdis turi savo išmintį ir kvėpuodami tokiu būdu mes su ta išmintim susisiejam. Su įkvėpimu lyg pastiprinam, išplečiam tą erdvę. Su iškvėpimu pasiunčiam širdies energiją į kiekvieną kūno ląstelę, į kiekvieną organą. Ir dabar tą vidinę erdvę lyg nustatom į dėkingumo energiją, dėkingumo vibraciją. Pajaučiam dėkingumą savo kūnui, kuris taip nuostabiai mums tarnauja, kenčia mus ir neša, nepaisant to, ką mes į jį kišam, kaip su juo elgiamės. Ir atranda bent 3 dalykus, už kuriuos šiandieną galėtumėm padėkoti. Už tai, kas yra mūsų gyvenime. Patrinam delną į delną. Sudedam rankas į namastė.
prie krūtinės ir 3 kartus su mantra Sat Nam užbaigiam šios dienos praktiką. Įkvepiam. Sat Nam. Sat Nam. Sat Nam. Ačiū Jums.